Labadiena, gerbiami 15 minučių skaitytojai. Šiandieną pas mūsų studijoje svečiuojasi Mindaugas Sinkevičius, kandidatas į socialdemokratų partijos pirmininkus. Sveiki. Labadiena. Ir galbūt aš pradėsiu savo klausimus nuo aktualijų ir noriu paklausti apie tą trintį šią savaitę išryškėjusią galutinai tarp valstiečių ir socialdemokratų. Viskas baigėsi tarsi tokiais parodomaisiais susitaikymais, bet ar jums nesusidarė įspūdis iš valstiečių laikysenos, kad jie jau stumia jūs iš koalicijos? Na, kol kas bent jau bendraujant labiau man asmeniškai su premjeru, tokių įspūdžių nesusidarė. Premjeras, na, skyrė šiek tiek laiko ir mes diskutavom tarp tų emocijų, kad jų mažiau būtų. Aš manau, kad bendra išvada, kurią padarom, kad reikia kalbėtis, nes kai kalbamasi per mažai, kai skubama ir daroma galbūt vienašališkai, ar sakykime, valstiečiai žalieji nori kažkokius sprendimus priimti greičiau ir nemato galbūt poreikio pasikonsultuoti ir pasikalbėti ir išgirsti mažųjų partnerių socialdemokratų nuomonės, tai tada atsiranda trintis, liktais bandoma primest kažkokią poziciją ir bendra išvada yra tokia, reikia daugiau kalbėtis, reikia laiko rasti pokalbiam, diskusijom ir tada matyt bus mažiau balsavimų netikėtų su netikėtais rezultatais. Bet tarp socialdemokratų buvo tokių kalbų, kad na, mes čia mažieji, tokie užguiti, mums galbūt reikėtų persiderėti. Jeigu jūs pirmininku taptumėt, ar jūs manytumėt, kad reikėtų persiderėti, kažkaip peržiūrėti tuos santykius su valstiečiais? Aš manau, kad santykius reikia peržiūrėti, bet galbūt tas persiderėjimas neakcentuočiau tiek dėl pozicijų ar ten portvelių, vadinkim, kėdžių. Aš akcentuočiau bendrai santykius. Tai vat, aš dažnai taip iliustratyviai pasakau, žinot, mes esam du koalicijos partneriai, didesnis, mažesnis, beveik kaip šeimoj vyras ir moteris, ir turim su pagarba elgtis viens kitu atžvilgiu, konfliktų spręsti viduje, ir negalėtų būti taip, ir kas man asmeniškai labiausiai nepatinka, kad vat kai partneriai liktais nesutampa jų nuomonės, jis įskiria, vienas iš partnerių nueina pas kaimynę, žinot, nu, į dešinę pusę, pas konservatorius, jis sako, vat, nu, gal padėkit man. Tada susitvarko kažką ir grįžta atgal į šeimą. Tai ta mažesnioji, silpnesnioji dalis, galbūt jei vardinkim ir galvokim, kad tai yra socialdemokratai, ilgainiui mums toks požiūris į mus ir sakykime, ignoravimas arba nenoras kalbėtis ir diskutuotis mums nepatiks. Tai aš manau, kad turim ne tik tai kalbėti apie portfelius, pozicijas, bet ir apie pagarbą viens kitam ir ne iš jėgos pozicijų žais, kad mes, va čia žinot, kelis kartus didesni, tai čia va, mes primesim savo poziciją ir jeigu jūsų valia yra tik pritarti, tai nebus taip, kad socialdemokratai pritars viskam. Bet jūs kažkaip neatrodytų, kad keltumėt savo kažkokius reikalavimus ir siūlymus, ar nereikėtų kažkaip tai koalicijoje jums būti nu, ryškesniais tiesiog? Tai nebejotinai reikėtų būti ryškesniais ir man apmaudu, kad mes iš tikrųjų turėdami tikrai netokią jau kuklę frakciją su 19 Seimo narių, mes per mažai, mes tokioj dabar liktai stadijoj, kai visi laukia, o kada čia turėsim naują partijos pirmininką ir jis gal užduos toną. Bet mes per mažai diskutuojam, per mažai pasisakom įvairiais politinių aktualių klausimais. Tebūnie, na, urėdijos, tai gal visi turbūt šnekėjo, bet yra aukštojo mokslo reforma, universitetų jungimai, socialdemokratai tyli. Na, smulkus klausimas, bet irgi turbūt svarbus, tarkim, mokyklų direktorių kadencijos. Po dviejų kadencijų liktais direktorius turėtų išeiti iš darbo. Ar socialdemokratai turi čia nuomonę? Aš nežinau. Tai man toks vaizdas, kad mes ne tiek patys esam iš savęs maži, kiek mes dabar susitraukę, bijantis ir tokie, na, kažkokie visiškai nenorintis komunikuoti, visiškai nenorintis daryti politikos. Tai matyt, kad reikia laiko, kol rasim lyderį, kuris įkvėps ir sakys, nu, žiūrėkit, judam į priekį. Tai toks vaizdas, kad mes norim patys būti mažesni, nei iš tikrųjų esam. Bet jūs taip pat esat socialdemokratas ir jūs taip pat tylite, tai kodėl jūs asmeniškai nekalbat? Tai aš asmeniškai stengiuosi kalbėti bent jau ūkio problemom, ūkio ir ekonomikos klausimais, ir vakar apie migraciją kalbėjom, ir vakar kalbėjom, ar už vakar kalbėjom apie socialinio, apie sakykime, pajamų nelygybę. Tai kiek mano, sakykime, kompetencija leidžia toj srityje, aš tikrai stengiuosi komunikuoti, bet kitai vertus, aišku, aš negaliu išmanyti visų socialinių, švietimo, kultūros, krašto apsaugos ir užsienio reikalų. Bet aš raginu ir norėčiau, kad mūsų partija diskutuotų. Vat štai aktualija, ar ne, apie na, visų tų raidžių ir originalių pavardžių rašybą.
kur socialdemokratų pozicija. Kitaip tariant, mes toks vaizdas, kad mes patys dabar bijom savęs, bijom kažką pasakyti ir tai nėra tik tai koalicijos narių santykio klausimas, tai yra santykis ir klausimas pačiai frakcijai, pačiai partijai, ar mes norim būti matomi, ar mes norim na, tiesiog pratylėti ir jaustis kažkaip tai patogiai ant solelio mažesniojo brolio pagrindu. Aš manau, kad toks kelias niekur neveda. Jeigu mes norėsim būti tokie, tai matyt, kad laukia labai liūdnas likimas, toks, koks ištiko darbo partija. Bet vis tiek visos iniciatyvos eina toks vaizdas, kad iš valstiečių, ir jūs esat ūkio ministras, ir aš, tarkim, negirdėjau jūsų nuomonės apie, tarkim, alkoholio tuos visus pasiūlymus. Tai gal jūs gali dabar pasakyti, ką jūs manote apie reklamos draudimą, apie ribojimus prekybos ir taip toliau? Ar jūs turit kažkokią poziciją? Tai taip, ūkio ministerija ir aš kaip ministras mes tą poziciją formuojam. Šis klausimas, beje, gal šiek tiek keistom aplinkybėm tapo ne ūkio arba ne ekonomikos ministerijos klausimu, o sveikatos ministerijos klausimu. Ir mes labai, kultūros komiteto galbūt. Jo, ir mes žiūrim labai per įdomią prizmę, bet už to visko stovi darbo vietos, pramonė, mokėjimai, mokesčių, gamyba, kuri nebūtinai susikoncentravus vien tik sostinėje ir didžiosiuose miestuose. Yra, pavyzdžiui, švyturio Utenos alus, kuris gamybą vykdo ten, sakykime, Utenos regione. Tai mes esam didžioji vietoj, ta prasme, didžioji daly sveikatos ministerijos pastabų arba norų esam skeptiški, keliam pagristus abejonius. Nu, štai dėl, pavyzdžiui, kad dėl amžiaus cenzo, kad nuo 20 metų tik tai galima įsigyti alkoholį. Kodėl? Jeigu tu 18 metų tampi pilnavertis visuomenės narys, gali balsuoti, gali vairuoti mašiną, bet kodėl tu negali įsigyti alkoholį? Turiu abejonių asmeniškai dėl reklamos, bet dėl reklamos klausimų aš suprantu, kad pramonė ir prekybininkai liktais nesipriešina, na tai žinot, negalim būti didesni advokatai nei tuos, kuriuos tai paliečia. Mums kelia abejonių, sakykime, siūlymai riboti prekybos laiką sekmadieniais. Na, lyg ir idėja aiškiai, ar ne, pirmadienį darbą, bet o po pirmadienio vakare antradienį darbą nereikia, ta prasme, tai tokie kai kurie siūlymai mums yra nepriimtini ir aš noriu pastebėti, kad dalis tiesą sakant, pozicijų buvo išklausyta ir išgirsta. Ir premjeras, tiesą sakant, nėra kategoriškas, kad visiškai mes čia turim, žinot, užsidaryti ir staiga nuo statistiką pakeisti per metus. Turim veikti sistemiškai ir švietėjiškai ir, aišku, kalbėti ir apie užimtumą ir ne tik tai per draudimus veikti. Tai šitoje vietoje ūkio ministerija tikrai nėra matanti viską tik per sveikatos ir valstybės gerovės perspektyvą žiūri ir kaip tai lieks ekonomika, o tai tikrai turės tam tikros įdėkos. Nu, turės didelės galbūt, nežinau, jūs matėt, gal Karlsbergo atstovai atvyko ir sakė, kad jeigu tai bus įgyvendinta, tai mes tiesiog išeisim. Na tai manau, kad premjeras patikino ir aš tą patį galiu tik tai pakartoti. Tikrai nebus nueita tais radikaliais keliais, kad mes čia būsim kažkokie tai originalus, vėl kaip dažnai mėgstam būti Europoje. Mes tikrai spręsim tą socialinę alkoholio ir alkoholio vartojimo problemą, bet na, reikia jas spręsti pažingsniui. Jau kai kurie dalykai buvo jau padaryti. Akcizą pakėlėm pakankamai drastiškai. Atsisakėm įvairių, žinot, ten galimybių reklamuoti alkoholį, kur ten akcijos ir visą kitą. Tai tas jau turi efekto, mes dar iš eigos dar norim dadėti. Tai palaukim pusmetį, pasižiūrėkim, kokia situacija, kaip jinai keičiasi. Ir tada imkime naujų kažkokių priemonių, bet nesumeskim visas priemonės, visus ribojimus iš karto ir tada, na, kaip pasakyti, eikim to radikalistiniu keliu. Aš tai nesu už tą radikalizmą šitoj vietoj. Bet ar jūs nemanot, kad neskvernelį reikia įtikinėti, o pono Karbauskį šitoj vietoj? Aš manau, kad rasim tikrai kompromisą ir reikia įtikinėti ir pono Karbauskį, ir pono Verygą, bet politikoje visą laiką taip yra. Ta prasme, nėra vienos tiesos, yra tiesos paieškos arba vienos pozicijos paieškos. Ir manau, kad tą poziciją rasim ir aš esu įsitikinęs, kad jinai nebus tokia radikali, kaip buvo, kad skelta prieš rinkimus. Sklinda tokios kalbos, kad jūs į partijos pirmininko postą tarsi stumia tie senieji socialdemokratai. Tai sakykit, ar tai tiesa ar netiesa? Na tai, kad žinokit, vakar girdėjau priešingą nuomonę, kad stumia kitus kandidatus. Tai sunku pasakyti, kas stumia. Aš manau, kad kiekvienas partijos narys ir tie, kurie jau dabar yra galbūt valdančiosios opozicijose, turi savo preferencijas. Neturim vieno tokio jau super aiškaus lyderio, tai įsiskaidimas ir frakcionavimas jis yra. Vieni palaiko konkurentą Gintautą, kiti Seimo narį Palionį, treti Sinkevičių.
kas nugalės, tikiuosi, kad, kad geriausias sprendimas bus rastas partiečių. Ir juolab, kad na, tas palaikymas, žinot, tas toks simbolinis, tiesą sakant, na, dabar, kai turim tiesioginius rinkimus, kiekvieno balso, ar, ar tu esi, žinai, partijos lyderis ir elito vadinamo kažkoks narys, ar tu esi Marytė iš Skuodo, balso vertė tokio pati kandidatų, kuris kandidatuoja. Socialdemokratam yra prikišama neretai, kad jeigu kažkoks narys, grubiai tariant, prisidirbo, tai jie niekada nepaliks bėdoje ir tai parodė pono Baščio istorija. Ar jūs nemanot, kad reitingams toks, va, toks dalykas nepadeda partijos? Ta gynyba tokia galbūt kartais yra akla. Aš vat keišiausia, vakar buvau Šalčininkuose. Ir partiečiai, na, agitavau už save, ir partiečiai sakė tokią poziciją, sako, žiūrėkit, jūsgi kandidatas į partijos vadovo poziciją. Ir sako, pasižiūrėkit, kaip elgiasi konservatoriai. Jie kiekvieną kartą savo partietį gins iki paskutinio. Kaip mes elgiamės su socialdemokratai, tik tai kas, iš karto atsisakom, išmetam, atsiribojam. Na, jie kalbėjo apie kitus atvejus, apie Makūną, apie galgal Malinauską, minėjo kaip po tokius atvejus. Tai aš noriu pastebėti, kad šituo Mindaugo Baščio atveju. Na, vis tik paaiškėjus tom aplinkybėm, viešai jas paskelbus, ką jisai padarė. Jisai suspendavo savo narystę partijui, jis nelaukė, kol bus galbūt išmestas iš Seimo pirmininko pozicijos, pats iš jos išėjo. Na ir dabar turim Seime dvi komisijas, vieną apkaltos, kitą aiškinsis jo ten ryšius. Ir na, žmogus, jisai padarė išvadas, ta prasme, jisai sureagavo greit, jisai netempė gumos, nebandė slėptis, yra kitų pavyzdžių, kurie galbūt bandė užtempti gumą ir laukti, nu, galėjau, jisai užimtų visą kitą poziciją, palauksiu, ką nustatys komisijos, o komisijos gal ten dirbs iki vasaros, iki joninių ir panašiai, tai jisai sureagavo, aš manau, kad jisai lauks dabar sprendimo ar vienos komisijos dėl apkaltos, ar ta, kur jau įsiaiškins jo tos ryšius ir pasakys visuomenė, kaip ten yra iš tikrųjų, ir priims atitinkamus sprendimus. Jeigu matyt bus objektyvus priežastis, kodėl jam reiktų trauktis iš Seimo, aš net nebejoju. Jeigu tas bus nustatyta ir bus tam argumentacijas, tai ar padarys. Bet valstybės saugumo departamentas neišduoda teisės dirbti su slapta informacija. Tai jau yra toksai dalykas, na, nelabai koks ir partijoje, kurios reitingai krenta, jie yra labai žemi dabar. Ar iš tiesų to pakanka, kaip viskas įvyko? Na, aš sunku man vertinti vienas dalykas, kad, na, aš nežinau, aš informacijos valdau tiek pat, kiek ir žiniasklaidos. Man VSD jokių papildomų paraiškų ar informacijos nepateikė dėl Bašio. Tai aš galvoju, kad ne vienas Bastys turbūt Seime yra tas, kuris neturi galimybės dirbti su slapta informacija. Matyt, kad yra ir daugiau Seimo narių. Taip, tai nepošia, taip, tai dar vienas, na, sakykime, skandalas arba dar viena akmenėlis į socialdemokratų daržą ir matyt, kad, na, tas paveiks reitingus ir taip garbės tas nedaro. Na, bet gyvenime yra įvairių situacijų, aš linkęs būčiau palaukti objektyvos komisijų darbo ir įsiaiškinimo, kaip tik vis tik ten yra. Manau, kad, na, reiks kliautis būtent tų komisijų išvadom, kurias aš tikrai, ne, kaip partijos vadovas, nežadu ne jokių būdų kvestionuoti ar kažkaip tai ginbasti, jeigu jis iš tikrųjų pasirodytų, kad yra kaltas. Mhm. Paluckas teigia, kad jis važinėjo po partijos skyrius, jūs taip pat tą patį darote, kad skyriai neva nori radikalių permainų ir reiktų suprasti, kad permainų partijos vadovybėje visoje ir pasikeitusios krypties, ar jums taip pat susidarė toks pat įspūdis ar ne? Na, žmonės, taip, žmonės nori permainų, tas yra tiesa, ir taip nenori, kad viskas taip eitų, kaip dabar eina, sakykime, na, mes matom reitingų kreivę, mes matom tokį pasimetimą Seime, blaškimąsi gal balsuojant ir kažkokių pozicijų neišsakymą ir to, šiaip tokį, na, depresijos požymius, vadinkim, kada, na, žinot, dar vis dar neatsigaunam galbūt po to pralaimėjimo, bet jau manau, kad laikas atsigaut. Ir turbūt skyriai išsako tas pozicijas, jie nepatenkinti dabartinę vadovybę, taip, tas tiesa, jie nepatenkinti ir skundžiasi tai žmonėm, kurių skandalai galimai privedė prie tos situacijos, na, mes turėjom įvairiausių skandalų priešrinkimus. Tai tų nepatenkintų balsas girdisi, tik tai tie, kad manau, kad skirtingai gal girdim balsus. Vieni kolegos nori iš skyrių radikalių permainų, tai yra, kas buvo iki šiol vadovybei, jų kad iš vis neliktų,
Kiti mato vis tik tai poreikį, kad būtų tas perėmimas, kad nebūtų taip, kad nuo švaraus balto lapo mes nuneigiam viską, kas buvo iki tol ir dabar jau pradėsim partiją statyti iš naujo. Tai tie žmonės 20 tūkstančių, na, manau, kad įvairiai vertina situaciją. Vieni gal ir nori revoliucijos, kiti nori permainų, bet pamatuotų ir neskaldančių, o jungiančių. O koks jūsų pranašumas yra prieš kitus kandidatus? Kuo jūs laikot save išskirtiniu? Na, aš galvoju, kad, žiūrėkit, mes turim dabar 5 kandidatus. Ir kiekvienas turi savo savybių, bet aš pasakysiu, kokios mano. Labai šaunu yra turėti viziją, labai smagu kalbėti apie vertybės, visi apie tai šnekam. Bet aš noriu pasakyti ir tą sakau beje, kad norim vadovauti didžiuliai partijai, 20 tūkstančių su virš narių, su 60 skyrių, reikia turėti bent elementarios praktikos, ar ne, ką tu esi iki tol nuveikęs. Tai aš noriu pasakyti, kad aš Jonavoj esu vadovavęs skyrių jau turbūt 5 ar 6 metai. Skyrius beje, reitinguojant ir vertinant visus mūsų socialdemokratų skyrius yra traktuojamas kaip geriausias. Jonavoj aš esu laimėjęs savivaldos rinkimus pirmam turė paskutinį kartą ir merų išrinktas 12 tūkstančių balsų. Kai kurie vilniečių kandidatai nesurinko čia tokio palaikymo nei savivaldos rinkimuose, nei Seimo rinkimuose. Tai kartais mažesni tie palaikymai. Tai tikrai tariant, aš noriu pasakyti, kad aš pavadovau savo mažam kolektyvui, mažam skyriui, kas yra darinys, lastelė visos partijos. Kiti kolegos tos patirties turi arba tokios tarpinės, ne kaip vadovai, arba iš vis nėra vadovavę skyriui, bet jau nori vadovauti visai partijai. Tai aš čia taip pusiau jokaudamas, partija yra ne UABas ir ne kažkokia ta įmonė, bet aš savotiškam kioskui pavadovau, aš noriu dabar išplėsti tą sakykime, vadovavimo mastą. Bet jeigu tu nesi vadovavęs net kioskui, sakyt, kad aš noriu vadovauti Panoramai ir Akropoliui, partija ne, bet čia toks palyginimas. Ta prasme, tai galim kliautis, bet aš manau, kad darbdavys, arba rinkėjas, arba socialdemokratų narys, jisai žiūrės, kokia ta patirtis. Geri norai, partinės vertybės išpuoselėtos, viskas puiku. Bet vadovavimo patirtis, komandinis darbas, sugebėjimas įrodyti rezultatais, o ne tik tai kalbom, aš manau, kad yra privalumas, kurį aš turiu. Jūs esat sakęs, kad akivaizdu, kad partija neužsiaugino naujo Brazausko ir jūs tada kalbėjot apie komandinę lyderystę, tai gal galit pasakyti, su kuo jūs tą lyderystę dalintumėtės, jeigu būtumėt išrinktas? Na, aš pasakysiu taip, tikrai neužauginom arba neužaugo, gal čia sunku pasakyti, tas lyderis Saulė, kurį mes čia visi žinot, kilnotume ant rankų, nešiotume, sektume ir nieko beveik nereiktų daryti, tiesiog sekt paskui jį. Tai tokio lyderio nėra ir aš kalbu apie tai, kad reikia turėti komandinį lyderystę, nes neturim tokio raiškaus žaidėjo. Tai reiškia, reikia komandinės atsakomybės ir komandinio darbo. Aš tikrai norėčiau turėti savo komandą žmonių iš provincijos, vadinkim taip, iš regionų, kurie būtų norintis veikti ar iš Kauno regiono, ar iš kitų regionų, kurie norėtų atvykti į Vilnių ir prisidėti prie partijos ateities, prie jos strategijos kūrimo. Aš matau puikių žmonių, kurie yra Seimo frakcijos nariai, norėčiau, kad išlaikytume balansą tarp vyrų ir moterų ir komplektuos iš tikrųjų Seimo frakcijos pagrindų, įman didžiausius partijos skyrius, na, matyt, Vilnių, Kauną, Klaipėdą. Ir aišku, kad norėsiu įlieti naujų žmonių iš regionų, kurie, na, iš tikrųjų, ką mes dabar pajautėm, be to, kad žmonės nori liktais permainų akivaizdžių. Kad regionai jaučia didžiulį atotrūkį, kad vat Vilnius, žinot, kaip ta žirafa, ji aukštesnė ir mato geriau ir žino geriau, o regionai ten, kur yra dažniausiai didžiausias socialdemokratų palaikymas, ne Vilniui. Tai tie žmonės ir tie skyriai reikalingi tiek prieš rinkimus, kad padarytų rezultatą, kad pritrauktų rinkėjus, o paskiau jau Vilnius čia, kaip sakant, susidėlios tą valdžios pyragą. Tai aš manau, kad reikia tą atstumą sumažinti ir reikia įtraukti žmonės, kurie, na, nebūtų vien tik tai vilniečiai, vien tik tai, kurie žino geriausiai. Ar teisingai aš supratau, kad dalis dabartinių prezidiumo valdybos narių išliktų, ar ne? Dalis taip, bet aš manau, kad pasikeitimas bent pusė tų žmonių, kurie yra, aš manau, kad būtų sveikinimas. Bet iš tiesų, ar kalbos apie komandinę lyderystę nėra toksai apsidraudimas iš jūsų pusės, nes jeigu jums nepavyktų kažkas, tai ir atsakomybė būtų komandinė tada? Ne, aš manau, kad žino, čia tas pas kaip krepšinio komandoj. Jeigu
laimi, tai laimi komanda, treneris dažniausiai ten kažkur, tai nu, pakilnoja jį, bet užsimiršta treneris, žiūrima tas, kas daugiausiai taškų įmetė, o jeigu pralaimi, nu, tai kas kaltas, reikia atleisti trenerį. Tai aš galvoju, kad aš atsakomybės nesikratau ir jeigu po 2 metų savivaldos rinkimuose nepavyktų pasirodyti tinkamai, manau, kad mano politinis kelias partijos vadovo pozicijų baigtųsi, nes na, tai bus ataskaita faktiškai. Mes 2 metam rinkdami pirmininką, pirmuosius savivaldos rinkimus turėsim ir jų sėkmė arba nesėkmė lems turbūt tolimesnė partijos lyderio, sakykime, vadovavimo tesinumą arba ne. Tai aš galvoju, kad tas apsidraudimas, čia nėra draudimo polisas, čia yra tiesiog pasakymas, kad žinot, na, vienas žmogus nestatykim ant visko ant vieno. Deleguokim atsakomybės, ir reikalaukim rezultatų. Negali būti taip, kad, žinot, pavaduotojų 10-12, visi už viską atsakingi, visi labai reikalingi, dažniausiai labai tas reikalingumas atsiranda, kai reikia būti arčiau kažkur pirmųjų rinkiminių sąrašo pozicijų, bet laikas būtų pareikalauti ir atsakomybių, ir lankymo skyrių, ir diskutavimo, ir kelimo problemų, ir jų siūlymų sprendimų. Tai aš apie tai daugiau diskutuoju ir nebijau savo kaip lyderio atsakomybės, nes nepasislėpsi nei už komandos, vis tiek bus matomas vienas veidas, viena pavardė. Kaip Jūs manot, ar nebuvo klaida partijos pirmininko, taip dėlstis su partijos pirmininko rinkimais? Aš suprantu, kad ten pas Jūs dokumentai partijos taip jau lėmė, bet iki dabar tęsiasi ta stagnacija, ar nereikėjo visko greičiau padaryti? Aš iš tikrųjų pritarčiau tai minčiai ir man pačiam nepatinka taip, kaip mes judam dabar, mes toks kaip laivelis be kapitono dreifuojam, kur mus nuneš kokia srovė, ar ant kokio tai rifo, ar kažkur tai į gerą krantą, nieks neaišku. Ir toks neapibrieštumas man jisai labai nepatinka. Aš norėjau iš tikrųjų ir būčiau už tai ir matyti, kad prieisim prie to, na, po naujo partijos vadovo išrinkimo, kad reikia procesus tos pagreitinti, kad nebūtų taip, kad, na, vat, gyvenam tokioj neapibrieštį, kas bus, nežinom, na, politikoje negalima taip ir partijoje, ir politinėje veikloje negalima taip tokių neapibrieštumų ir tokių terminų, kur matome akivaizdžiai, kad kol laukiam, dėja reitingai krenta, dėja pasimetimas jis nedingsta. Ir aš tikrai būčiau už tai, kad tos procesus, kuriuos turim, tai buvo ne demokratinius, visuotinius balsavimus, bet turim padaryti daug greičiau. Nei dabar išsitėse į kelių mėnesių agitacijas, kalbas. Manau, kad dauguma rinkėjų, partiečių jau susidarė įspūdį ir galėtų apsispręsti. Ir galėjom tą padaryti ir kovo mėnesį, galbūt net ir vasarį. Na, aišku, mūsų pareigoja dokumentai, bet jiegi ne šventas raštas, ne biblioteka, ne Biblija. Jos galim pakeisti ir jie, manau, bus keičiami. O kaip Jūs vertinat Butkevičiaus 4 metus premjero poste? Ar Jūs esat tikras, kad jisai socialdemokratas visgi yra? Na, žinot, kaip pasakyčiau, kaip nepaimsi kraujo ir nepasižiūrėsi, ar socialdemokratas, ar, aš manau, kad jisai žino kokioj partijoj ir ką atstovauja ir nekartą tą įrodė, ir reitingai buvo ilgą laiką pakankamai aukšti. Žinot, bėda yra ta, aš bet manau, kad jau jie labai tapo netikėtai prasti, bet bėda yra ta mūsų politinio gyvenimo, kad priešingai nei, sakykime, kitose šalyse, mes na, visą laiką gyvenam koalicinėse vyriausybės. O tai reiškia, kad nei viena politinė jėga nedominuoja, reikia daryti kažkokius sutarimus, kompromisus, nuolaidas. Ir kartais geri norai niveliuojasi tai, kad daromi darbai nebetitinka programos. Ir aš manau, kad per tuos 4 metus buvo padaryta ir gerų darbų, bet finišo tiesiojai, likus 100 metrų, 100 dienų, buvo padaryta nedovanotinų klaidų ir su darbo kodeksu ir su kitais dalykais, dėl ko mes atsidūrėm toje situacijoje. Tai aš kaip tik ir norėjau klausti, kad Jūs galite pavardinti ir gerus darbus, ir blogus konkrečiai. Na tai, vat, žinot, mes kaip partija labai akcentavom ir turbūt čia yra tame tiesos, kad per paskutinius 4 metus Butkevičiaus vyriausybės minimali alga buvo keliama 5 kartus, kelis kartus buvo keliamas neapmokamų pajamų dydis, pigo dujų, elektros kaina, kas turbūt svarbu vartotojui, įsivedėm eurą. Na, buvo atliekama, atsirado terminalas, aišku, terminalo atsiradimą čia ir konservatoriai sako, kad jie tą laivų pasirūpino, bet iš tikrųjų jis atsirado per socialdemokratų valdomo laikotarpį. Tai buvo atlikta gerų ir ekonomiškai pagrįstų teisingų sprendimų, bet matyti, sakau, 100 metrų, žinot, gali bėgti
maratoną visą labai neblogai, bet paskutinį 100 metrų prieš kirtant tiesiai arba prieš rinkimus gali lemti daugą. Tai matyti, kad ar atsipalaidavom, ar kažkaip užsihipnotizavom reitingais pakankamai aukštais, kurie buvo, beje, prieš pat rinkimus dar reitingai tikrai buvo neblogi. Bet dėja, bet rinkėjai mus nubaudė ir aš manau, kad ta nubaudimą arba tą, sakykime, išreikštą neparamą arba norą rinktis kitus, kurie siūlo pokyčius, mes turim priimti kaip mūsų darbo įvertinimą ir tas vertinimas, jisai dėja skaudus mums. Mhm. Pasidarysim išvadas ir judėsim į priekį. Nepaminėjot blogų darbų. Tai blogi darbai. Tai aš manau, kad, žinot, didžiulę koją mums pakišo kai kurie skandalai. Atsimenam visi Kalafioro skandalą. Na, kai pradėjom aiškinti arba kalbėti, kad nesikeičia tos kainos, viskas čia taip pat, nors piliečiai akivaizdžiai rodė. Ir manau, čia komunikacijos klaidos ir gal kartais šiek tiek atitrukimas nuo realybės. Manau, kad auksinių šaukštų skandalas tikrai irgi turėjo mums įtakos. Bet aš galvoju, kad iš tikrųjų didžiausia įtaka padarė paskutiniai sprendimai, tai yra darbo kodeksas. Ir po to net kai prezidentė iš principo pasakė, kad yra na, stabdytinas dalykas, mes vis tiek nuėjom pakankamai griežtai. Ir kas iš to atsitiko? Mes pralaimėjom, arba sakykime, nelaimėjom rinkimų, o laimėjusios partijos vis tiek kodeksą sustabdė ir dabar jį peržiūrė ir vis tiek, kitaip tariant, mes ant paukojom savo reitingus ir turbūt sėkmę rinkimuose tikėdami dalykais, kurie dabar kvestionuojam ir perdaram ir matyt nebebus tokie bet kuriuo atveju. Buvo dar vijūnėlės skandalas, buvo išėję pokalbiai, susirašinėjimai, buvo neigimas. Iš visų šitų skandalų ir ypač galbūt socialdemokratų reakcijos į juos, ko reikėtų pasimokyti? Aš manau, kad reikia pasimokyti paprastų dalykų, kad komunikuojant ir kalbant. Jeigu suklydai, na, nebūtinai pirmininkas suklydo partijos narys, bičiulis, meras, Seimo narys, turim pripažinti, nesislėpti, nebėgti už komisiją ir pasakyti, kad, nu, dovanokit, tikrai įvyko klaida, prisimti atsakomybę, jeigu to reikia. Tai yra, na, išeiti iš partijos, atsisakyti pozicijų ir tokiu būdu savotiškai atsiprašyti ir judėti priekį. Mes kartais tą padarom, bet padarom per vėlai. Kada kitaip tariant, na, Delsiam, o čia, žinot, delsimas politikoje, na, bet kuriuo atveju, jis yra pražutingas. Tai reikia priimti laikus sprendimus, komunikuoti ir nebijot pasakyti klydus ir kai reikia atsiprašyti. Bet su Basčiu dabar vyksta tai. Jūs sakot, kad reikia komisijų laukti. Aš galvoju, kad kai kurios dalykus jisai jau padarė. Jisai nelaukė. Nu, šiek tiek palaukė. Nežinau, gal ten valandų klausimas, bet jisai atsisakė, išėjo iš partijos ir atsisakė pozicijos. Dabar, aišku, na, žiūrėkit, aš įsivaizduoju jo dilemą. Jis įsivaizduoja, kad jisai nepadarė nusikaltimo prieš Lietuvą, nesulaužė konstitucijos, priesaikos duotos. Tai jisai nori, na, įrodymų turbūt ir teiginių, kuris tai padarė klaidą. Ir su juos sulaukęs aš net nebijoju, kad jisai prisims griežčiausią politinę atsakomybę ir jeigu reiks, trauksis iš parlamento. Bet jisai natūralu, kad žmogus, nu, žinot, apkaltins jūs kažkuo, tai jūsgi turit turėti teisę gynybai, susipažinti galų galę su argumentais, dėl ko jūs esat kažko kaltinam. Dar dėl Butkevičiaus. Kokį jūs matot Butkevičiaus vaidmenį partijoje po pirmininko rinkimų? Ar jūs, tarkim, tapęs pirmininku, jį kviestumėte į savo komandą, savo pavaduotojų būti, ar manot, kad galbūt jau reikėtų jam atsitraukti gerokai? Aš manau, kad tiesą sakant, nediskutavom su partijos vadovu dėl jo norų, kokiu jisai norų turėtų. Aš turiu abejonių, ar po 8 metų vadovavimo partijas dar norėtų būti, na, kažkokiose tai kitose pozicijose. Buvo pirmininkas, buvo premjeras, dabar būti ar ten valdybos narių, ar prezidiumo narių, ar pavaduotų, nežinau, ar jam tas pačiam būtų priimtina ir ar jisai to norėtų. Aš manau, kad aš jį matau kaip žmogų, kuris bus tas, na, jungiantis pirmininką ir frakciją. Jis yra frakcijos narys, neturi kažkokių kitokių pareigų nei
vice pirmininkas Seimo, nei kažkokios pozicijos užima Seimo, parlamento rūmose. Aš manau, kad tai galėtų būti žmogus, kuris, koordinuoja frakcijos veiklą, dabar tą daro Irena Šiaulienė, galbūt gali būti pasikeitimai, galbūt Irena Šiaulienė taps, mūsų deleguota vice pirmininkė, matysim, kaip klostysi situacija, bet aš galvoju, kad tas žmogus vis tik tai vadovavęs ilgą laiką partijas, jis galėtų koordinuoti visos frakcijos veikimą, iniciatyvas, komunikacija, tai tikrai matyčiau tokią poziciją, tikiu, kad kas gal ir norėtų matyti joje ir pats save. Skaitytojas čia tokį pastebėjimą mums atsiuntė, jūs minėjot, kad darbo kodeksas viena iš klaidų buvo ir dabar valstiečiai vėl ketina prastumti praktiškai tą patį darbo kodeksą. Kaip ketinate elgtis jūs, ar būsit nuoseklus socialdemokratiški ir nepalaikysite šio kodekso? Na tai man tai šiek tiek keista, nes tada reiktų imti kažkokias labai specifines detales. Žiūrėkit, visai neseniai, berods praeitą savaitę ir po darbo, net 8 vakaro, kiek žinau, trišalė taryba priėmė ir pasirašė visi trys šalys, ir darbdaviai, ir valdžia, ir profsąjungos. Tai jeigu profsąjungom jau tinka, nes faktiškai buvo pagrindinis keliamas klausimas iš profsąjungų, kad darbo kodeksas yra, darbdavį iškelia, o dirbantį nužemina, kad yra nežmoniškos sąlygos, arba, tie punktai gali leis darbdavį elgtis pakankamai laisvai, liberaliai ir neapsaugo darbuotojo. Tai jeigu dabar jau profsąjungom netinka tas variantas, tai aš nežinau, ar dar turėtų kišti socialdemokratai ir jį daryti radikalesnį. Jeigu profsąjungos išsakytų iš tikrųjų pozicijas, kur mato dar kliuvinius, taip reikia juos įvertinti. Bet man atrodo, kad tas susitarimas, parašų sudėjimas 8 vakaro indikuoja, kad turėsim pakankamai sklandžią diskusiją ir priėmimo procesą Seime. Dar vienas skaitytojas čia parašė, kad nori užduoti gana platų klausimą ir jis dažnai girdi žodį pagalba ir kad tos pagalbos reikia žmonėm, kuriem jos labiausiai reikia. Ir kaip jūs manot, kas čia už šitų žodžių slepiasi, kam reikia pagalbos didžiausios mūsų visuomeniai ir ką jūs ketinat daryti dėl to? Na, tai aš manau, kad pagalbos stokoja daug kas. Čia įvairios socialinės matyt grupės, pradedant neįgaliaisiais, baigiant jaunom šeimom ir senjorais. Jeigu paklausim senjorų, ar jiem reikia pagalbos, jie sakys taip, mūsų senatvės pensijos mažos. Jeigu paklausim jaunų šeimų, su kokiom jie problemom susiduria, matyt pasakys, kad galimybės įsigyti lengvatiniam sąlygom būstą, arba bent jau sulaukti valstybės paramos, kad valstybė ateitų jiem į pagalbą ir dengtų bent jau, paimtos paskolos palūkanas. Jeigu paklausim galbūt net ir viešojo sektoriaus, ne valdininkijos, bet viešojo sektoriaus policininkų, medicinos, švietimo personalų, jie kalbėtų apie algas, tai tos pagalbos matyt, kad įvairiom grupėm reikia ir čia tų prioritetų gali būti pakankamai daug. Matyt, kad turim galvoti apie tuos, kurie iš tikrųjų stokoja labiausiai, ir stokoja, matyt, kad didžioji grupė tai yra mūsų seniorai, kurie negali palaukti. Jauni žmonės, kurie turi darbus, kurie turi sveikatos, jie matyt, kažkiek tai gali laukti, ar ne, valstybės įsikišimo ir pagalbos. Seniorai yra ne ta grupė, kurie gali palaukti, nes jiem tas palaukimas gali baigtis, gali ir nesulaukti. Tai aš manau, kad čia gali būti kaip platus atsakymas, plačiam klausimui. Ir paskutinį klausimą užduosiu, jūs turit problemų dėl medžioklės ir dabar tarnybinės etikos komisija yra pradėjusi tyrimą. Ką jūs ten sakot apie tai, jau visi žino, bet ką jūs darysit, jeigu jums bus neigiamos išvados? Ar jūs pasiryžęs dėl to būtumėt trauktis iš ūkio ministro posto? Na, matot, čia reiks vertinti tą situaciją dar ir teisiškai. Ta prasme, kad kalbama bent jau, aš tikrai nesu gavęs dar jokių tiek klausimų ar užklausos, kad galėtų sulaukti mano paaiškinimų, kai gausiu, matyt, bus aiškiau, apie ką mes kalbam. Bet jeigu žiūrėti spaudos pranešimus, yra kalbama apie 14, 15, gal 16 metus, kuomet aš buvau mero pareigose ir medžiojau. Taip, tas faktas yra žinomas ir aš jo niekaip neslėpiu. Taip, esu dalyvavęs medžioklės, aš užsiminėjau įvairiais hobiais. Slidinėjimu, nardimu, golfu, tenisu, krepšinį žaidžiu. Tai įvairias pramogas aš mėgstu.
Matyt, kad kadangi medžioklė dabar yra tokį atgarsį turinti visuomenė, aš jau šito hobio atsisakiau ir matyt, kad kol būsiu politikas, matyt, reiks riboti save šito klausimu. Bet klausimas yra toks. Aš esu įsitikinęs, kad FTEC priims sprendimą, kuris yra palankus man, tai yra įsigilins ir konstatuos, kad ten nėra jokių interesų supainimų. Jeigu vis tik būtų kažkokie kiti sprendimai, aš manau, kad eičiau teisiniu keliu. O kaip politikas aš netmetu jokių galimybių. Aš visą laiką pasiruošęs, žinot, ar turbulencijos koalicijoje, ar kokios kitos bėdos. Kaip sakant, daug daiktų į ministeriją nesivežiau, kaip ir dirbdamas, sakykime, merų savo kabinete. Nėra nei vienos nuotraukos ar asmeninio daikto. Aš labai greitai galėčiau išeiti, jeigu to reiktų, bet aš nemanau, kad tas išėjimas bus sąlygotas FTEC ir šito klausimo. Bet tai jums, ne dėl jūsų hobio čia yra problema, bet dėl to, kas mokėjo už tą jūsų hobį. Tai aš jau ir pasakiau ir galiu dar, nežinau, 20 kartą pakartoti, aš visą laiką už visas pramogas, kurias turiu, susimoku pats. Na čia, žinot, tiesą sakant, galim prieiti iki kuriozų. Ta prasme, tos situacijos, aišku, čia medžioklė mistifikuojama, kaip kažkoks tai blogis, viskas, na, skirtingas galim turėti šito vietoj pozicijos ir aš neromantizuosiu medžioklės. Bet esmė yra tokia, jeigu mes vakar, rytoj ir šiandien papietaujam stikliuose, tarkim, susimokam kiekvienas už savo dalį, bet čekį pasiemat jūs. Jūs rytoj galite sakyti, kad jūs, na, papirkot ministrą ir čia interesų konfliktas, jeigu jūs esat verslininkė ar dar kažkas. Turbūt galit. Ir aš ką tada sakysiu, žinot, aš neturiu čekio, bet aš irgi mokėjau. Na ir tada klausimas tikėjimo manim arba netikėjimo. Tai aš žinau, kaip elgiausi ir nemažą dalį čekių, tiesą sakant, ir esu atradęs, tik tai nežinau, kas yra tyrimo objektas, kokie metai, kokios medžioklės. Tikiuosi, kad tyrimas daug ką nustatys ir atsakys į visus klausimus. Esu to tikras, kad klausimas bus palankiai spręstas mano atžvilgiu. Tai labai dėkoju, kad apsilankėt pas mus. Ačiū Jums.